Sveiki. Dažnai man tenka susidurti su krikščionių neigiamų požiūrių teologiją. Ir iš ties tenka pripažinti, kad dažnai teologai būna teisuoliški, pasikėlę, dogmatiški, nelankstus, labai rimti. Tekstai būna kartais sudėtingi suprasti, galbūt sunkiai pritaikomi praktikoj. Bet jeigu mes esam krikščionys ir susipykstame su tokiu dalyku kaip teologija, yra didelė problema, nes čia yra panašiai kaip praktinėme gyvenime, jeigu mes norime tvarkytis, pavyzdžiui, remontuotis butą, tvarkytis namus, mes norime kreiptis į statybininką, kuris išmano savo amatą. Jeigu norime tvarkytis ant techniką, mes norime pasamdyti meistrą, kuris prieš tai jau tvarkė santechniką. Jeigu mes norime gydyti savo kūną ir kreipiamės į chirurgą, mes norime kreiptis į tą chirurgą, kuris jau operavo žmonės prieš tai. Lygiai taip pat, jeigu mes norime pažinti Dievo tiesą, jeigu norime pažinti, koks yra Dievas, kaip Šventasis Raštas, Senasis, Naujasis Testamentai kalba apie Dievą, kaip jie liudija apie jį, kaip Evangelijos žinia mes turime suprasti ir pritaikyti savo gyvenimą. Neišvengiamai mes turime gilintis į teologiją. Ir teologija mums svarbi ir reikšminga. Nepaprastai svarbu mums atrasti tą ryšį, teologijos ryšį su kasdienybe, su praktiniu gyvenimu, su kasdienybe mūsų, kurioje mes esame. Bet tie tiltai turi būti į abi pusės, bažnyčia turi būti nusiteikusi mokytis, teologija turi būti nusiteikę pritaikyti ir paprastai kalbėti žmonėms suprantama kalba. Taigi, neatmeskime teologijas, jeigu norime gilintis į Kristaus mokslą, jeigu laikome save krikščionimis.